Sveiki, mano brangieji. Na kągi, šiandieną turėsime gruodžio 5 dienos pilnaties prognozę, kurios galiojimo laikas yra kaip visada porą savaičių iki jaunaties, kuri bus gruodžio 20 dieną. Kaip visada, tiek šias, tiek mėnesio prognozes žiūrime pagal savo 3 pozicijas – Saulės ženklą, Mėnulio ženklą bei ascendentą. Tokiu būdu matysime detalesnį periodo vaizdą. Prieš apsilankant elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com visada nukeliaukite į šio YouTube kanalo įrašų skiltį ir ten jūs rasite pačius naujausius, aktualiausius pasiūlymus, galbūt sumažinta kaina, galbūt kažkokie tais yra galiojantis nuolaidų kodai, kuriais galite pasinaudoti elektroninėje parduotuvėje. Na ir kadangi mes artėjame prie pačių gražiausių metų švenčių, tai noriu kiekvienam priminti, kad kiekvienas iš jūsų galite bent trumpam tapti kalėdų seneliu kažkam, ko jūs nepažįstate. Jeigu visus metus neaukojote, tai padarykite bent jau šitą didžiulį darbą gruodžio mėnesį. Pasirinkite patys organizaciją, kuri jums yra artimiausia, ar tai yra vaikai, ar tai yra senjorai, ar tai yra beglobiai gyvūnai, ar tai yra žmonės su sveikatos problemomis. Pasirinkite organizaciją, kuri jums atrodo, kad daro patį didžiausią darbą ir paaukokite, kiek galite, bent jau eurą ar 5. Jums ši suma nėra didelė, o kažkam jinai gali atnešti labai daug naudos. Na ir kaip visada, mano dėkingumas keliauja jums, labai esu dėkinga už tokį aktyvumą šiame kanale. Kas norite stipresnių energetinių mainų, nepamirškite parašyti komentaro, kiekvienam atrašau asmeniškai ir palinkiu didžiausios sėkmės. Na ir taipogi, jeigu prognozę žiūrite per pirmas 7 dienas nuo jos įkėlimo, nepamirškite paspausti pagirimo mygtuko. Na, o dabar keliaukime į jūsų tarologinę prognozę. Avinai. Pagrindinis įvykis avinams gruodžio pilnaties laikotarpiu. Avinukai, jums iškrito nuostabi korta Didysis arkanas Kvailys. Tai yra nulinė korta, kuri duoda jums tokią užuominą, kad galbūt per šias 2 savaitės jūs imsitės kažkokio tai naujo projekto, būtent kažką darysite nuo nulio arba kažką darysite iš naujo. Bandysite atversti tą švarų popieriaus lapą, taip naują skirsnį ir daryti kažką kitaip, negu darėte iki tol. Taipogi kvailio korta reprezentuoja keliones, kažką, ką darote ekspromtu, netikėtai. Kai gyvenate šią dieną, džiaugiatės ir turite didelį kiekį entuziazmo kurti kažką naujo savo gyvenime. Vat būtent šita moteris nusprendžia, kad jinai eis naujų kelių, jos manta yra maža, tai reiškia, jinai iš praeities nesineša jokių nuoskaudų ar baimių, jinai yra pasiryžusi eiti į priekį, jinai greičiausiai dar nėra tikra, kur link tas pasirinkimas ją nuves, bet jinai renkasi naują kelią. Tai vat per šias 2 savaitės, ar jūs kažkur nukeliausite? Ar jūs pradėsite kažką tais daryti netikėto savo gyvenime? Daug ekspromto gali ateiti į jūsų gyvenimą per šias 2 savaitės. Jeigu įprastai jūs viską galėjote planuoti iš anksčiau, taip, dabar gali būti, kad užsimanysite, o vat kažką netikėto kiekvieną dieną nuveikti. Šita korta rodo unikalumą. Galbūt jūs norėsite išsiskirti iš minios ir kažkaip unikaliai atrodyti ar kažką neįprasto padaryti. Ir vienas iš svarbiausių patarimų, kai iškrenta šita korta, tai yra gyventi momente čia ir dabar ir džiaugtis tą kiekvieną akimirką. Tai avinukai, džiaukitės kiek įmanoma daugiau, susikurkite savo kažkokią įdomią, neįprastą dienos rutiną. Na ir jeigu bus tokia galimybė, tai būtinai pakeliaukite. Tai avinukai, linkiu didžiausios sėkmės gruodžio pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką. Na ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Jaučiai, pagrindinis įvykis jaučiams gruodžio pilnaties laikotarpiu.
Jautukai jums iškrito didysis arkanas imperatorienė. Jeigu esate moteris, šita korta rodo, kad jūs turėsite galimybę pabūti savo toje moteriškoje energijoje. Visų pirma, šita korta kalba apie meilę sau, galimybę pasirūpinti savimi, galimybę pasirūpinti šeimos nariais, kurti tą šeimos židinį, galimybę palepinti save, galbūt įsigyti kažkokią tai malonią paslaugą, įsigyti kažkokią tai malonią prekę, pabūti namuose, pasiilsėti, atsipalaiduoti, o galbūt kažkur tais pakeliauti, bet jeigu keliausite, tai šita kelionė bus tokia poilsinė ir labai rami, pavyzdžiui, į spa, taip? Kažkam iš jūsų imperatorienė gali rodyti šeimos pagausėjimą. Apskritai šita korta rodo perspektyvas augimui, ypatingai tokiose srityse, tokiose versluose, kurie susiję būtent su estetika, grožiu ir prabangos prekėmis. Na ir taipogi imperatorienė yra motinystės korta. Net jeigu neturite vaikų, tai šita korta gali reprezentuoti situaciją, kur reikės tiesiog daugiau praleisti laiko su savo mama, taip, galbūt turėsite kažkokį malonų susitikimą ar kažkokį tai artimą šiltą pokalbį. Jeigu esate vyrukas, šalia savęs per šias 2 savaitės jūs turėsite tokią imperatorienę, kuri jumis pasirūpins, suteiks jums emocinę pagalbą, tai gali būti jūsų antroji pusė, tai vėlgi gali būti jūsų mama, arba kita moteris jūsų artimųjų rate, kuri žinos, kaip jūs paguosti ir sukurti jums tam tikrą stiprų komfortą. Tai jautukai jums iškrito nuostabi korta, labai ramios energetikos ir susijusi būtent su meile ir rūpesčiu savo bei rūpesčiu kitais mylimais artimais žmonėmis. Na ir taipogi šita korta rodo puikią finansinę padėtį, nes moteris taip gali atsipalaiduoti tik tada, kada jos finansinė padėtis yra stabili. Tai jautukai linkiu didžiausios sėkmės gruodžio pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką. Na ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Dvyniai. Pagrindinis įvykis dvyniams gruodžio pilnaties laikotarpiu. Dvyniai jums iškrito didysis arkanas atsiskyrėlis. Na, atsiskyrėlis yra tokia korta, kai jūs turėsite pabūti vieni. Galbūt tai bus situacija, kad jūs nuspręsite dirbti iš namų ir jūsų socialinis ratas sumažėja. Galbūt jūs pasimsite atostogų ir kažkur tai nukeliausite ar atsijungsite nuo socialinių tinklų ir vėlgi gaunasi tas atsiskyrimo momentas. Taipogi šita korta gali rodyti ir tokias įstaigas, kurios mus izoliuoja. Tai pavyzdžiui, nukeliaujate į sanatoriją, praleidžiate savaitę ligoninėje. Panašu, kad jūs krausite savo bateriją, taip ir jūs norėsite laiko vienumoje. Čia yra labai svarbu, kad jūs laiku pasikrautumėte tą savo bateriją. Na ir taipogi šita korta reprezentuoja visus dalykus, kur yra reikalinga ypatingai gili analizė arba kažko tais ieškoma. Tai pavyzdžiui, tokios veiklos kaip auditas arba kažkokios svarbios informacijos ieškojimas archyvuose. Galite užsiimti tokiomis paieškomis būtent per šias 2 savaitės. Galbūt jums reikės ieškoti savo klaidų, ištaisyti tas klaidas. Šita korta sako, kad jeigu norite puikaus rezultato, tai per šias 2 savaitės jums bus ypatingai svarbu, kad jūs viską darytumėt labai kruopščiai. Apsvarstytumėt kiekvieną žingsnį, atkreiptumėt dėmesį į kiekvieną detalę, nes tai yra mergelių korta, o mergelės linkusios būti perfekcionistėmis, taip? Tai jeigu turėsite kažkokių tais užduočių, tai pasižiūrėkite į jas labai atsakingai ir išnagrinėkite kiekvieną mažiausią detalę. Na ir taipogi šita korta turi dvasinį kontekstą. Jeigu esate pasimetę savo gyvenime, savo gyvenimo kelyje, tai labai svarbu vėlgi bus atsiskirti
ir viską iki menkiausių detalių išanalizuoti ir tuomet šitas žibintas įsižiebs ir jum pradės rodyti kelią tamsumoje, būtent kuria kryptimi jums reikia eiti toliau. Taip, tas žibintas taps jūsų kelrodė žvaigždė, taip, kuris parodys būtent kur link jūs turite keliauti. Tai labai svarbu, kad per šias 2 savaitės jūs pasikrautumėt savo bateriją ir jeigu jūs jaučiate, kad esate kažkokiame tai labirinte, nežinote, ką daryti su savo gyvenimu, tai labai svarbu bus, kad jūs atliktumėt savęs giluminę analizę ir tai jums padės, sakykime, sudėlioti visus taškus ant i. Tai dvyniai linkiu didžiausios sėkmės gruodžio pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką, na ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Vėžiai. Pagrindinis įvykis vėžiams gruodžio pilnaties laikotarpiu. Vėžiukai, jums iškrito monetų tūzas. Tūzai pas mus yra naujų pradžių perspektyvų korta, o monetos būtent pas mus atsakingos už tokias kertinės vertybės gyvenime. Tai yra mūsų sveikata, mūsų finansinė situacija, mūsų žinios. Tai būtent šita korta gali rodyti, kad bus kažkokių tais naujų perspektyvų susijusių su jūsų finansinė padėtimi, ar susijusia su jūsų karjera, ar galbūt pradėsite kažkokius tai naujus mokslus krimsti, ar suprasite, kad atėjo laikas investuoti laiką, energiją, finansus į savo sveikatą, taip? Kažkoksai tai naujas projektas, nauja idėja gali pas jūs atkeliauti būtent susijusi ar su mokslais, ar su jūsų finansinė padėtimi, ar su jūsų darbo sfera, arba su jūsų sveikata. Jūs galite pradėti investuoti į kažką, tai yra leisti savo laiką, kad pagerintumėt, pagilintumėt savo žinias, ar keliauti į naują darbą. Šita korta gali rodyti gerą finansinę padėtį, galbūt per šias 2 savaitės kažkas jums išties tą ranką su ta moneta. Ar jūs gausite kažkokią tai išmoką, pašalpą, ar tiesiog finansiškai jūs parems šeimos nariai, ar jūs gausite, pavyzdžiui, darbe kažkokį tai dovanų čekį. Tai finansiškai labai nuostabi korta ir būtent šita korta rodo, kad perspektyvos yra didžiulės. Tai jeigu turite kažkokią tais idėją, būtent susijusią su karjera ar studijomis, taip, ar galbūt norite krimsti mokslus ir keisti profesiją, o galbūt norite įkurti savo kažkokį tai verslą. Tai šita korta rodo, kad perspektyvos pas jūs yra didžiulės, dabar yra tik tai jūsų pastangų ir laiko klausimas, kas išaugs būtent iš to daigelio, taip, ar išaugs kažkas didelio masyvaus, ar nelabai kas išaugs, jeigu, sakykime, jūs tuo šansu nepasinaudosite. Tai tokia finansiškai nuostabi korta jums iškrito. Tai vėžiukai linkiu didžiausios sėkmės gruodžio pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką, na ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Liūtai. Pagrindinis įvykis liūtams gruodžio pilnaties laikotarpiu. Liūtukai, jums iškrito didysis arkanas mirtis. Tai yra labai graži korta susijusi su mūsų transformacijomis, atgimimu, pokyčiais. Ir šita korta dažniausiai rodo, kad kažkoksai tai gyvenimo etapas pas jūs gali eiti į pabaigą arba bus kažkokia tai situacija, kuri pakeis jūsų kasdienę rutiną. Ir tai gali būti įvairios situacijos. Pavyzdžiui, jūs nusprendžiate sveikiau gyventi, sportuoti, automatiškai jūsų rutina keičiasi. Jūs persikraustote į kitą vietą, jūsų rutina, kelionė pavyzdžiui viešuoju transportu ar automobiliu keičiasi.
Jums gimsta pirmasis vaikelis, jūsų gyvenimas transformuojasi, apsiverčia aukštyn kojom. Jūs keliaujate į naują darbą ar į naujus mokslus, studijas, vėlgi gyvenimas keičiasi. Galbūt jūs nuspręsite turėti savo išvaizdos transformaciją, pakeisti šukuoseną, plaukų spalvą, savo drabužių stilių. Galbūt jūs nuspręsite pasikeisti vardą, pavardę, susikurti savo kažkokį tai sceninį vardą, taip. Tai įvairiausios va tokios situacijos, kurios keičia mūsų gyvenimą, keičia mūsų rutiną, praplečia mūsų akiratį, įneša kažkokio tai šviežio oro gūsį taip į mūsų kasdienybę. Na ir taipogi šita korta yra puiki būtent namų valymui, kažkokių tais senų daiktų peržiūrai. Būtent, kad jūs padarytumėt laisvos vietos naujai energijai įnešti į savo gyvenimą, taip, tai visada reikia pradėti nuo tų mažiausių žingsnelių, ką jūs galite pakeisti savo būste, peržiūrėti savo spintą. Šita korta taipogi netgi gali rodyti, kad jūs pradėsite kažkokį tai remontą savo namuose, taip. Vėlgi keičiasi ne tik būsto išvaizda, bet ir jūsų rutina, nes dabar jūsų fokusas keliauja būtent į tą remontą, taip. Tai kažkokios tai transformacinės situacijos jūsų laukia. Gali būti netgi, pavyzdžiui, kad jūs nusprendžiate iš savo gyvenimo išbraukti tam tikrus asmenis, kurie jums jau yra nebenaudingi arba su kuriais santykiai natūraliai atitolsta, taip. O galbūt į jūsų ratą įeis kažkokie nauji žmonės, kurie jums padės pažvelgti į gyvenimą visai kitomis spalvomis. Bet raktiniai žodžiai vat būtent ir yra tas atgimimas, transformacijos, palipėjimas laipteliu aukščiau. Tai va tokia graži korta jums iškrito, brangieji liūtai. Tai linkiu jums didžiausios sėkmės gruodžio pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką, na ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Mergelės. Pagrindinis įvykis mergelėms gruodžio pilnaties laikotarpiu. Mergelės, jums iškrito didysis arkanas jėga stiprybė. Nuostabi korta, rodanti drąsą, vidinę jėgą, šarmą, pasitikėjimą savimi, galimybę būti matomiems ir pastebėtiems. Galimybę parodyti save, imtis iniciatyvos, žengti pirmuosius žingsnius. Visų pirma, šitoje kortoje visada yra atvaizduojama moteris, kuri sutramdo liūtą, džiunglių karalių. Ir jinai jį sutramdo ne su agresyvia kažkokia nuotaika, jinai yra visiškai rami prie jo, jinai jį sutramdo su savo vidinė jėga. Būtent ta jėga pas ją atkeliauja per tą begalybę ženklą iš visatos, taip? Tai va ta vidinė jėga, jinai yra žymiai stipresnė, naudingesnė negu va tas va išorinis noras kibti kažkam į atlapus ir tokiu būdu va tas va noras uždominuoti kitą, priversti, kad kitas jums paklustų, taip? Tai va jeigu norite turėti tą autoritetą per šias 2 savaitės, jums yra labai svarbu gebėti kontroliuoti savo reakciją į kitą žmogų. Net jeigu kažkas elgsis kažkaip tais nemandagiai, jūs neturite nusileisti iki to žmogaus lygio. Jūs turite bet kokiu atveju išlikti ramus, racionalūs, logiški ir mandagus. Tokiu būdu jūs sukursite stipresnį autoritetą. Na ir taipogi, būtent šita korta yra liūtų korta, o liūtai mėgsta būti pastebėti, dėmesio centre. Dėl to per šias 2 savaitės jūs galbūt norėsite pasipuošti, jūs tiesiog spindėsite iš išorės ir iš vidaus, galite eiti gatve, į jūs gali žiūrėti, atsisukinėti žmonės, na nuo jūsų dvelksta tokia stipri energetika ir šarmas. Jeigu turite kažkokių projektų, kur jūs lipate ant scenos, jums reikia pakalbėti, parodyti save, tai yra nuostabi korta tokiem dalykam. Na ir taipogi tas liūtas reprezentuoja mūsų baimės. Mergina pasižiūri savo baimėm į akis ir jas perlipa. Tai va šita korta yra drąsos ir ryžto korta, kuri kviečia jūs
perlipti savo baimes ir bandyti rizikuoti eiti į priekį savo svajonių link. Tai mergelės linkiu didžiausios sėkmės gruodžio pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognoze su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti šį kanalą, paspausti pagirimo mygtuką, na ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Svarstyklės. Pagrindinis įvykis svarstyklėms gruodžio pilnaties laikotarpiu. Svarstyklės jums iškrito didysis arkanas pasaulis. Na, visų pirma, pasaulis jau tas žodis rodo, kad kortos viena iš reikšmių yra viskas, kas susijęs su kelionėmis, žmonėmis iš užsienio, kažkokie gali būti verslo partneriai iš užsienio, gali būti mylimieji gyvenantis kitoje šalyje, gali būti tiesiog jūsų kelionė arba kelionės planavimas. Na ir taipogi šita korta rodo socialinius tinklus. Būtent dėl to, kad socialiniai tinklai jungia mus su visu pasauliu. Tai jeigu jūsų darbas susijęs su socialiniais tinklais, tai šios 2 savaitės yra puikus metas pareklamuoti save socialiniuose tinkluose. Tokiu būdu jūs galite būti dar labiau stipriau pamatyti. Na ir taipogi šita pasaulio korta tai yra paskutinis didysis arkanas, su kuriuo užsibaigia tam tikras periodas. Dėl to šita korta gali rodyti, kad kažkoks gyvenimo periodas keliauja į pabaigą. Galbūt jūsų vaikai jau užaugo ir greitu metu persikraustys ar iškeliaus studijuoti kažkur į užsienį. Galbūt jūs išeinate iš darbo ir vienas periodas jūsų gyvenimo pasibaigia. Galbūt jūs išeinate į pensiją. Galbūt jūsų darbas tiesiog susijęs su tam tikru sezoniškumu ir būtent tuoj baigsis jūsų tas darbo sezonas, taip? Tai yra ne tik tos pabaigos korta, bet ir triumfo galutinio rezultato korta, kad pagaliau aš pasiekiau, ir su tuo pasiekimu ateina ta pabaiga, taip? Tai yra ir taikos korta, kai žmonės pagaliau susitarė, ką darys, kaip darys. Tai jeigu jūs turėjote kažkokį tai ilgametį konfliktą su kažkuo, tas konfliktas pagaliau gali išsispręsti. Na ir taipogi šita korta sako, kad jeigu turite kažkokį tai pabaigos etapą savo gyvenime, tai labai svarbu, kad jūs neskubėtumėte šokti į kažkokią tai naują pradžią, o kaip tik sustotumėte, nepamirštumėte atšvęsti, kad tai baigėsi, padėkoti gyvenimui už tą galimybę, kad tokia galimybė pas jūs buvo, už tas patirtis ir padaryti tam tikrą analizę, refleksiją. Ką jūs kartotumėt iš tos situacijos, ko jūs nebekartotumėt. Ir jau kai įsisavinsite tas pamokas, tuomet jūs jau galite, sakykime, ramia širdimi paleisti tą situaciją ir jau planuotis kažką naujo, kas ateis į jūsų gyvenimą. Tai svarstyklės linkiu didžiausios sėkmės gruodžio pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognoze su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką, na ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Skorpionai. Pagrindinis įvykis skorpionams gruodžio pilnaties laikotarpiu. Skorpionai jums iškrito didysis arkanas Vežimas. Vežimas tai visų pirma yra tokia korta, kuri gali reprezentuoti transporto priemonės arba kažkokį tai judėjimą, kelionę. Galbūt turėsite reikalų daugiau su savo automobiliu, o galbūt teks pasinaudoti daugiau viešuoju transportu, ar turėsite kažkokią tai kelionę traukiniu, autobusu. Na ir kita šios kortos reikšmė tai yra didžiulis ryžtas, motyvacija eiti savo tikslo link. Jūsų motyvacija tiesiog gali netikėtai labai stipriai įsižiebti ir niekas negalės jūsų išmušti iš tų vėžių. Jūs turite tolumoje tą tikslą ir vadžios yra jūsų rankose ir jūs kontroliuosite visą tą situaciją.
Tai labai svarbu per šias 2 savaites prisiminti, kad jūs turite galimybę viską kontroliuoti. Kas jums patinka, kas jums nepatinka, viską galite pakreipti ta linkme, kuri jums yra naudinga ir aktuali. Na ir taipogi šita korta yra kupina disciplinos. Tai disciplinos, ryžto, užsidegimo pagalba per šias 2 savaites jūs galite padaryti žymiai daugiau darbų, negu jūs įprastai sugebėtumėt padaryti. Tai vat išnaudokite tą ugningą, užsidegusią energetiką labai protingai ir kažkokiom tai labai svarbiom veiklom. O galbūt kažkas iš jūsų turės daugiau kelionių automobiliu, pavyzdžiui, iš taško A į tašką B savame mieste, taip. Galbūt turėsite kažkur nuvažiuoti, kažką paimti, kažkur kažkam kažką atiduoti ir va tokio judėjimo, va būtent ta vežimo korta ne šiaip savo atvaizduoja vežimą, taip. Ypatingai visas transporto priemonės ne ore ir ne vandenyje, o ant žemės, tokios kaip autobusai, traukiniai. Tai galbūt keliausite, pavyzdžiui, pas savo šeimos narius į kitą miestą ar aplankyti savo kažkokių tais artimų draugų. Tai va tokia ugninga, aktyvi korta iškrito jums, brangieji skorpionai. Linkiu didžiausios sėkmės gruodžio pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką, na ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Šauliai. Pagrindinis įvykis šauliams gruodžio pilnaties laikotarpiu. Šauliai jums iškrito didysis arkanas įsimylėliai. Per šias 2 savaitės jūsų fokusas gali keliauti į asmeninius santykius. Jeigu tokius turite, tai gali būti kažkokių tais svarbių klausimų, svarbių įvykių. Ir į pirmą planą pas jūs gali atkeliauti va tie asmeniniai santykiai. Jeigu santykių neturite, pas jūs gali atkeliauti kažkoksai tai perspektyvus partneris. Na ir taipogi įsimylėliai yra dvynių korta, o dvyniai pas mus yra 2 žmonės. Tai yra tam tikras dualumas. Ir šita korta gali rodyti, kad jums teks atlikti labai svarbų pasirinkimą, vieną iš 2 variantų. Tai gali būti bet kokia gyvenimo sritis. Tiesiog yra va tokia situacija, kur reikia pasirinkti, rizikuoti ar nerizikuoti, eiti į tą darbą ar į kitą darbą, pasilikti su šiuo žmogumi ar nepasilikti. Geriau šitas partneris ilgalaikiam santykiam ar anas partneris, kraustytis į tą būstą ar į tą būstą. Taip, va tokios įvairiausios situacijos, kur reikia atlikti svarbų sprendimą. Na ir taipogi dvyniai pas mus yra stiprus oratoriai, jų komunikacija yra labai gera. Dėl to šita korta reprezentuoja ir pirkimo pardavimo sutartis. Tai galbūt kažką tai sėkmingai parduosite ar kažką tai sėkmingai nusipirksite šių 2 savaičių laikotarpyje. Ir tai liečia tiek didelius, tiek mažus pirkinius, bet tiesiog jūs jausite, kad tai buvo kokybiškas aptarnavimas, jūs esate patenkinti tuo, ką įsigijote, sandoris buvo labai sėkmingas ir galbūt jums tiesiog pavyko sėkmingai įtikinti klientą, kad jam reikia įsigyti tą prekę, paslaugą ar kažkokį tais turtą. Tai raktiniai žodžiai būtų meilės santykiai, svarbus pasirinkimas, na ir pirkimo pardavimo sutartis. Tai šauliai linkiu didžiausios sėkmės gruodžio pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką, na ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Ožiaragiai. Pagrindinis įvykis ožiaragiams gruodžio pilnaties laikotarpiu. Ožiaragiai jums iškrito monetų tūzas. Tūzai pas mus reprezentuoja naujas pradžias, tam tikras perspektyvas, o monetos atsakingos už tokias vertybės kaip finansinė situacija, mokslai, žinios, sveikata. Būtent mūsų tie resursai, kurie padeda susikurti kažką tais daugiau mūsų gyvenime. Taip?
Tai vat šita korta gali rodyti, kad pagerės jūsų finansinė padėtis, galbūt kažkas išties jums tą ranką su tuo pinigėliu, kažkas padės finansiškai, ar ateis kažkokios tai papildomos pajamos, bonusai, išmokos, pašalpos, galbūt šeimos nariai prisidės prie jūsų finansinės gerovės. Tai gali būti ir naujas darbo pasiūlymas, gali būti ir naujo verslo idėja, ar ateis kažkoksai tai žmogus ir pasiūlys jum bendradarbiavimą, taip turėti kažkokį tai bendrą verslą. Tai gali būti ir investicijos, taupimas, viskas, kas gali pagerinti jūsų finansinę situaciją ateityje. Netgi gali būti kažkokio tai turto pardavimas, būtent dėl to tie jūsų pinigai gali padaugėti taip jūsų banko sąskaitoje. Tai gali būti ir pagaliau toks žingsnis sprendimas, kad atėjo metas man geriau pasirūpinti savo sveikata, dėl to nusipirksiu galbūt kažkokių tais papildų, pasisamdysiu asmeninį trenerį, investuosiu į sveikesnį maistą, taip, tai va toks va gali būti resursų paskirstimas, na ir taipogi gali būti, kad jūs pradėsite kažkokius tai naujus mokslus, kursus, studijas, būtent ir tas žinių bagažas padidėjęs irgi gali jums pagerinti tą finansinę situaciją ateityje. Kuo daugiau sveikatos, tuo ilgesnį laiką mes galime dirbti ir užsidirbti. Kuo didesnis, platesnis žinių bagažas, tuo geresnės pozicijas mes galime gauti, kuo efektyviau mes mokame paskirstyti savo resursus, tuo lengviau, saugiau mes jaučiamės gyvenime ir galime po to spręsti, ką daryti, taip, ar įkurti verslą, ar kažkur investuoti, ar kažką tai svarbaus įsigyti. Tai va šita korta rodo, kad perspektyvos yra didžiulės, bet dabar tik nuo jūsų resursų paskirstimo ir nuo jūsų kantrybės ir užsidegimo motivacijos priklauso, ar iš to daigelio išauks kažkas tai tvirto, patikimo ir ilgalaikio, ar nieko neišauks. Labai priklauso nuo to, ar jūs pasinaudosite tuo pasiūlymu ir tą galimybę, ar nepasinaudosite. Nu, kitiem iš jūsų, kaip ir sakiau, jeigu nebus jokios galimybės ar pasiūlymo, tai tiesiog kažkas gali atkeliauti su ta ištesta rankute, taip ir pinigėliais. Tai ožiaragiai linkiu didžiausios sėkmės gruodžio pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti šį kanalą, paspausti pagirimo mygtuką, na ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. O mes, kaip visada, pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Vandeniai – pagrindinis įvykis vandeniams gruodžio pilnaties laikotarpiu. Vandeniai jums iškrito didysis arkanas teisingumas. Šita korta labai dažnai reprezentuoja viską, kas susijęs su sutartimis, teisiniais aktais, teismais, galbūt reikės pasirašyti kažkokią tai sutartį. Tai netgi gali būti vestuvės, kadangi dedamas parašas, taip. Tai gali būti kažkokio tai turto pirkimas, tai gali būti darbo sutarties pasirašymas. Tai gali būti kažkokie tais dokumentai, dokumento atnaujinimas, taip, vairuotojo pažymėjimas, pasas, tai gali būti kažkoksai tai teismo posėdis, jeigu tokį jau turėjote, taip. Šita korta visų pirma kalba apie sąžiningumą ir teisingumą. Galbūt per šias 2 savaitės jūs turėsite tokią situaciją, kur jūs labai norėsite pakovoti už tiesą, už sąžiningumą, ypatingai jeigu jūs matysite, kad kažkas yra nešvaraus, nesąžiningo aplink jūs. Na ir taipogi ne šiaip savo kortoje yra visada atvaizduojamos svarstyklės, tai tuo pačiu yra ir tam tikro balanso arba veidrodinio atspindžio korta. Ką tai reiškia? Visų pirma, tai jeigu norite, kad visi su jumis elgtųsi sąžiningai ir kad jūsų gyvenime vyrautų teisybė, tai jūs patys paanalizuokite, ar su visais esate sąžiningi ir ar su visais elgiatės teisingai. Vat per šias 2 savaitės jūs galite pamatyti tą veidrodinį atspindį. Jeigu su jumis viskas gerai, reiškia su savo aplinkos žmonėmis, aplinkos ratu jūs taipogi elgiatės teisingai. Na ir taipogi tas balansas reiškia, kad
Jeigu neturėsite jokių teisinių reikalų, tai labai svarbu tiesiog, kad jūs kasdienybėje išlaikytumėte tą balansą, kad tos svarstyklės nepasvirtų stipriai nei į vieną, nei į kitą pusę. Tai reiškia, sunkiai dirbam, bet ir labai gerai ilsimės, taip, kad nebūtų, kad vien tik darbas, bet taipogi, kad ir nebūtų, kad vien tik poilsis ir visiškai nieko nedarome ir ant sofos sėdime ir serialus žiūrime ir nesirūpiname nei savo sveikata, nei judame pakankamai ir miego ritmas išsibalansavęs. Tai į visus šitus dalykus atkreipkite dėmesį, va tos svarstyklės balansas, taip? Tai jeigu iki šio laiko jūs elgiatės teisingai, darėte viską sąžiningai, tai per šias 2 savaitės pas jūs gali ateiti kažkoksai tai apdovanojimas ar situacija, kur jūs pajausite, kad na va, pagaliau tiesa triumfavo ir aš gavau viską, kas priklauso man. Galbūt jūs ilgą laiką dėl kažko dirbote ir jautėtės, kad na, nėra jų žiūrima teisingai, ar yra kažkokių tais nesąžiningų momentų, o kad jūs viską darote gerai, bet kažkaip negaunate to pilno atlygio, to įvertinimo, kiek jūs iš tiesų nusipelnote. Tai vat per šias 2 savaitės jūs galite pajausti tą momentą, na, kad pagaliau teisingumas triumfavo ir aš tikrai gavau su kaupu tai, dėl ko aš dirbau ir ko aš nusipelniau. Tai va tokia korta susijusi su teisingumu, sąžiningumu, balansu, veidrodiniu atspindžiu, teisiniais aktais, teisiniam institucijom ir va ta būtent kova už teisybę. Tai Vandenį linkiu didžiausios sėkmės gruodžio pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti šį kanalą, paspausti pagirimo mygtuką, na ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Žuvis – pagrindinis įvykis žuvims gruodžio pilnaties laikotarpiu. Žuvytės jums iškrito didysis arkanas įsimylėliai. Viena iš reikšmių tai yra būtent meilės santykiai. Per šias 2 savaitės į pirmą planą pas jūs gali atkeliauti meilės asmeniniai santykiai. Jeigu antrąją pusę turite, tai tiesiog kažkas įdomaus vyks jūsų asmeniniam gyvenime. Jeigu antros pusės neturite, gali kažkoksai tai tinkamas kandidatas atkeliauti per šias 2 savaitės. Taipogi įsimylėliai tai yra dvynių korta, o dvyniai yra 2 žmonės, dualumas. Ir būtent šita korta gali rodyti, kad jums reikės priimti labai svarbų sprendimą, pasirinkimą tarp 2. Rizikuot ar nerizikuot, rinktis tą būstą ar tą, pirkti tą prekę ar aną prekę. Priimti tą darbo pasiūlymą ar nepriimti. Išbraukti iš savo gyvenimo tą asmenį ar nebraukti. Pasirinkti tą meilės partnerį ar tinkamesnis ilgalaikiam santykiam bus kitas partneris. Na ir taipogi dvyniai pas mus yra puikūs oratoriai, puiki komunikacija keliauja iš jų pusės, dėl to šita korta reprezentuoja ir sėkmingus pirkimo pardavimo aktus, sutartis. Ką tai reiškia? Galbūt jūs esate pardavėjas, kuris sėkmingai parduosite kažką tais svarbaus ar tiesiog daug parduosite per šias 2 savaitės. Arba jūs būsite kliento pirkėjo pozicijoje ir jūs turėsite labai malonę pirkimo patirtį, kai pardavėjas tiesiog mokės jūs įtikinti, paaiškinti, kodėl šita prekė ar šitas turtas ar šita paslauga jums yra pati tinkamiausia ir jūs labai sėkmingai kažką tais įsigysite per šias 2 savaitės. Tai gali būti ir paslauga, tai gali būti ir prekė, tai gali būti ir automobilis, tai gali būti ir nekilnojamas turtas, bet gali būti kažkoksai tai sėkmingas sandoris, būtent situacijos, kurios susijusios su 2 žmonėmis. Taip, vienas parduoda, kitas perka arba būtent asmeniniai santykiai. Tai per šias 2 savaitės jums bus aktualios situacijos, kuriuose yra 2 asmenys. Tai yra, ar tai kažkokia tai verslo komunikacija vienas su kitu, ar tai yra būtent pirkimo pardavimo sutartis, ar tai yra asmeniniai santykiai. Visa tai bus labai svarbu, tas gebėjimas susikalbėti, rasti kompromisą, priimti svarbų sprendimą.
Tai žuvytės linkiu didžiausios sėkmės gruodžio pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką, na ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.